Labą dieną. Malonu Jūs matyti. Kalbant apie mokesčių ir visą reformą, trūksta ambicijos. Nu, norėtųsi tiesiog, kad sako palankus laikas, imti, padaryti ir padaryti geriau, nei kas siūloma dabar. Lietuvos banko vadovas siūlo iš esmės suvienodinti mokestinę naštą asmenims, kurie dirba pagal darbo santykius ir individualią veiklą. Tai aš nežinau, ar keli šimtai tūkstančių Lietuvos gyventojų, kurie dirba pagal individualią veiklą, būtų labai patenkinti mokėdami tokius pačius mokesčius, kaip dirbantys pagal darbo sutartis. Ir kas būtų, jeigu toks mokestis atsirastų, ar tie žmonės dirbtų ne pagal individualią veiklą arba verslo liudijimą, bet jis tiek dirbtų. Tai suprantame, kokios yra rizikos. Kitas dalykas, norima įvesti visuotinį nekilnojamo turto mokestį, kad kiekvienas mokėtų, aš nežinau, ar tai yra socialiai teisinga, siūloma įvesti automobilių mokesčius, tai tokie jų yra siūlymai. Mes manom, kad šitoje vietoje mūsų sprendimai yra tikrai subalansuoti, leidžiantys įgyvendinti ir struktūrinės reformos ir optimaliai išnaudoti mūsų ekonomikos augimą. Premjera, politinis klausimas. Ar matote grėsmę, kad siūlomi pakeitimai gali išdraskyti valstiečių žaliųjų frakcijas? Tikrai nematau tokios grėsmės, nuomonės yra įvairios. Vyriausybė, teikdama šitos įstatymų projektus, prisima politinę atsakomybę už jų įgyvendinimą. Ir mes taip pat, dar kartą noriu pabrėžti, nepriešinam kartu, mūsų teikiami įstatymų projektai leis, kaip ir numatyta struktūriniai reformai, buvo didinti senatvės pensijas, ir ne tik senatvės pensijas, ir kitas pensijas, priklausome nuo ekonomikos augimo, tai aš dar kartą noriu labai aiškiai pasakyti, vidurkis apie 23 eurus ir sekančiais metais pensijos didės, ir tai yra susiję su mūsų ekonomikos augimu ir nėra susijęta su politiniu sprendimu arba politinė valia, kada prieš rinkimus būdavo keliamos pensijos. Tai tas struktūrinės reformos tą leis padaryti. Galiausiai mūsų taip pat reformos leis dalyvauti tiems žmonėms, kurie nori, kurie masto apie savo senatvę ir prisidėti prie tos senatvės, geresnės senatvės, neskriaudžiant ir nesupriešinant, kaip minėjau, sodros, nes apskritai pagal mūsų pateiktus siūlymus, sodra ir 19 metais, ir 20 metais turės perteklinį biudžetą ir bus kaupiamas rezervas, kuris yra numatytas, jeigu įvyktų kokie nors ateityje nenumatyti atvejai. Kas siūlo kitokias alternatyvas, kol kas mes jų nematome. Jokių alternatyvų pasiūlymų nėra. Yra pasakymai, kad tai negerai. Ir pasiūlymai yra tokie, kad sugriaukime privačią iniciatyvą žmonių, kurie nori kaupti, kurie kaupia. Ir kaupkime rezervą, kurio mes iš esmės sodroje išdalinti žmonėms negalime. Manau, kad priėmėm atsakingą sprendimą ir prisimėm politinę atsakomybę. Manome, kad tai bus pasiekti tie tikslai, kokios mes ir siekime. Tai yra ir senatvės pensijos didės, kitos išmokos didėja, vaiko pinigai didėja. Galiausiai, kalbant apie dirbančiuosius, vidurinę klasę, mūsų sprendimai taip pat leidžia kiekvienam žmogui dirbančiam iki 2,5 gaunančio vidutinio darbo užmokščio pajausti realiai, priklausomai nuo uždirbamo sumos nuo 39 iki 55 ir 60 eurų padidėjimą kas mėnesį atlyginimo. Tai mano, kad sprendimai yra teisingi, subalansuoti, atsakingi, laikantis fiskalinės drausmės, kas yra labai svarbu. Ir tai vertina ir tie tarptautiniai partneriai, kurie vertina Lietuvos ūkį ir ekonomiką. Ponas Jekeliūnas, jūsų frakcijos kolegos, biudžeto komiteto pirmininkas sako, kad po svarstymo Seime dalies minus 2% sodros mokesčio neliks. Liks tik 4% privačius fondus. Ar tai tiesa? Ar taip gali atsitikti, kad po Seimo svarstymo neliks minus 2% sodros mokesčio? Seimas priima sprendimą ir tikrai tai bus balsuojama Seime. Jeigu tokie sprendimai bus priimti, tai Seimas ir tie žmonės, kurie balsuos už tai, prisims politinę atsakomybę už pasekmes, kas laukia mūsų ateitie tiek senatvės pensininkų, tiek jaunų žmonių, tiek galiausiai ir dirbančiųjų.
įvertinant demografinę krizę, kurią mes turime, tai bus politinis sprendimas su tom pasiekmėm, kurios pajaus kiekvienas Lietuvos gyventojas. Taip gali būti. Tai jūs, žvelgdami valstiečių frakcijos padėtį, sakot, kad taip gali atsitikti, ar ne? Aš žvelgiu į mūsų konstitucinę sąrangą ir įstatymus priminėja Seimas. Vyriausybė savo siūlymus pateikė ir vyriausybė darys viską ar daro viską, kad tiems siūlymams būtų pritarta. Dar vienas klausimas, taip pat girdėjo turbūt ponas Jėgeliūnas, sako, kad tą pensijos reformos dalį sukūrė visai ne vyriausybė, ne ministerijos, o privatus verslininkai, konkrečiai investuotojai. Ar tai yra tiesa? Tai yra netiesa ir žmogus, kuris tokius teiginius skleidžia, jis turi juos patvirtinti faktinom aplinkybėm. Aš galiu pasakyti, kad buvo darbas, matyti, ir socialinės saugos ministras gali pasakyti, ir finansų ministras, svarstant su įvairiomis socialinės partneriais, interesų grupėmis, kurios yra, bet sprendimai yra priimti vyriausybė ir niekas neįtako, čia dabar yra mada kiekvieną vyriausybės sprendimą priartinti prie kokio nors vieno ar kito verslo interesų ar verslo grupės. Ar jūs matote galimybę arba tokią grėsmę, kad gali tekti, kaip ir pernai, su miškų urėdijom reforma, eiti ieškoti paramos kai kuriems šios reformos, šiandieninės reformos punktams paramos opozicijoje? Aš nuo pat pradžių deklaravau, kad norėtųsi, jog šitie siūlymai, kurie tikrai atliepia daugumo šalies gyventojų lūkesčius, ir, manau, tikrai yra, kaip jau minėjau, subalansuoti. Aš nuo pat pradžių minėjau, aš tikrai stengsiuosi ir darysiu viską, kad sulaukti kuo didesnio palaikymo Seime, nepriklausomai tas palaikymas būtų iš valdančiųjų ir iš opozicijos. Jeigu bus racionalūs sprendimai ir bus palaikymas, tai aš tik tai džiaugsiuosi. Jeigu Seime užsitęstų diskusijos, kaip manote, ar su biudžetu priimant šitos pakeitimus nebūtų per daug problemų ir verslų persitvarkymą? Nebūtų problemų jokių verslų, sakykime, apie tas kitas struktūrinės reformas, išskyrus vieną, reikštų, kad iki 20 metų pokyčių nebūtų, kalbant apie pensijų pakeitimus, ir tai reiškia, kad 2020 metais sodra privalėtų pervedinėti į privačius pensijų fondus 3,5%, tai būtų nepakeliama našta sodrai, ir tai vėlgi reikia įvertinti pasiekmes, kokios tai būtų pasiekmes. Dar daugiau, net ir, sakykime, šiuo atveju, ką mes ir siūlome, mes darome struktūrinę reformą su kompensaciniu mechanizmu ir jeigu ir iškiltų, sakykime, teisinis ginčas dėl teisėtų lūkesčių, kalbant apie 3,5%, mes manome ir konsultuojantys su konstituciniais teisės specialistais, kad tas kompensavimo mechanizmas, kuris yra įvedamas ir reforma pati daroma, tikrai leistų išvengti mums problemų dėl konstitucingumo, dėl 3,5%. Ačiū labai, daug patinys, jeigu jums pasakymėjau, ponia Šamo, gal labai iš kartų. Ne, aš kartu atsitysiu. Jos, jeigu sakė, taip skubė. Ponia Šamo, tai ko jums netinka pasikartus pasiūlyti? Na, aš galiu tik tai pasikartoti tai, ką premjeras ką tik pasakė. Kad... Taip, tai... Siūlymai kaip teoriniai jie atrodo gražiai popieriuje, bet kaip premjeras taikliai pastebėjo, jog jeigu smulkųjų verslą keletą kartų padidinsime mokesčius, tai skaičiuojant su kalkuliatorium, žinoma, kad galima nupiešti daug gražių skaičių, kiek bus surinkta papildomai, bet realybė būtų visiškai kitokia, tiesiog mes nusuntume žmonės į šešėlį. Tai manau, kad tikrai akivaizdu, jog vyriausybės siūlymas yra žymiai labiau subalansuotas, nes siūlome taikyti veidrodinį principą tose srityse, kuriuose tikrai šešėlis, tyrimai parodo, jog šešėlio mastas yra ganėtinai didelis, kaip, pavyzdžiui, statybos sektoriuje, auto transporto remonto srityje. Siūlome taikyti gyventojų pajamų mokesčio paskatas ir taikydami veidrodinį principą išbraukti šitas veiklas iš verslo liudijimų sąrašo. Tai manau, kad reikia ieškoti subalansuotų sprendimų, o vien teoriniai pamąstymai, na nežinau, galbūt akademiniai bendruomeniai tai yra
na, penas diskusijai, bet tai neveda prie konkrečių sprendimų. Kalbant apie automobilių mokestį, tai nekartą esame sakę, kad vėliau ar anksčiau šita diskusija iškils, sprendžiant mūsų seną automobilių parko problemą, nes nesprendžiant šito klausimo ateityje Lietuvai grėstų iš tikrųjų didelės išlaidos biudžeto dėl taršos papildomų mokesčių. Tai, bet čia yra ir kitas būdas ieškoti kompleksnio sprendimo, ne vien tik tai mokestis, bet kartu ir paskatos pirkti ekologiškus automobilius. Tai šitą diskusiją mes tikrai turėsime. O kalbant apie visuotinį nekilnojamo turto mokestį, teoriškai taip, galime mes apmokestinti visus, bet tarptautinė praktika rodo, jog niekada taip neatsitinka. Jautros socialinės grupės yra išskiriamos, numatomas pajamų testavimas. Tas pats atsitiktų ir Lietuvoje. Ir jeigu įvestume nekilnojamo turto mokesčio srityje pajamų testavimą, iš esmės sukurtume papildomas paskatas slėpti oficialias pajamas. Tai kur jau kur, o Lietuvoje kurti papildomas prielaidas šešėliui aukti, nemanau, kad tai išmintinga. Ir paskutinis dalykas, ar išgryninote jau tas veiklas, už kurias gražinsite pajamas? Taip, tos veiklos yra numatytos įstatymo projekte, tai na, visi gali susipažinti, reaguoti, teikti savo matymą. Iš tiesų, tai tas mūsų siūlymas, jis mūsų galva yra subalansuotas, tai prasme, kad sumažinus 2% įmokai yra galima užtikrinti tą patį pensijos lygį dabartiniam pensininkams ir tą patį pensijos augimą dabartiniam ir ateities pensininkams. Tai reiškia, kad žmonėms nebebus mažinama sodinė pensija santykė su kitais. Šiuo atveju, kai jeigu yra pervedami 2% iš sodros į kaupiamuosius, tai tam asmeniui, kurio pervedami, jo pensija atitinkamai mažėja santykė su kitais, kurie neperveda. Tai šiuo atveju, kai 2% mažinami visiems, išlaikomas maksimalus lygis, pensijų lygis visiems. Dabar, jeigu darbo užmokesčio fondas mažės ateityje, tai ar mes turėsime tuos 2% ar ne, pensijos vis tiek leisi žemyn. Jeigu tokios yra prognozės, jeigu jos išsipildys, kurios Europos komisija, Eurostatas mums prognozuoja. Jeigu jos bus pozityvios, teigiamos, tai aišku, kad pensijos kils. Tai dėl to šiuo metu tas sprendimas mūsų yra, kaip tą demografinę duobę užpildyti, yra du sprendimai. Pirma dalis, tai yra bazinės pensijos perkelimas į biudžetą, tai reiškia, kad sudaromos visos prielaidos, kai pritrūks dar pinigų iš darbo užmokesčio mokesčių, skirti lėšas iš kitų mokesčių, nes būtent jeigu tai bus valstybės biudžete, galima pridėti prie pensijų iš kitų mokesčių, tai tokiu būdu amortizuoti visiems pensininkams, nes bazinę pensiją gauna visi pensininkai. O kita dalis siūlymo tai yra būtent, kad tas kaupimas būtų maksimaliai didelis, kiek yra įmanoma šiuo metu, tai 4+2 formulė. Tai šitais dviem įrankiais siekiama užtikrinti tą vat, demografinės dobės atsiradimą ateityje. O kaip sakiau, dabartinės ateities perspektyvos keletą metų, kiek sodra planuoja, tai rezervė tikrai kaupsis rezervas, nebus minusinį biudžetą ir užtikrinsim tuos įsipareigojimus dabartiniams pensininkams ir artimiausių metų išeinantiems tą lygį, kuris yra pažadėtas. Šiuo atveju svarbu, kaip ir premjeras sakė, kad Seime bus priimtas sprendimas ir Seimas sprendžia, tai kas tenkins daugumą, tai ir bus. Dabar mūsų galva toksai tik 2% sumažinimas, jis tikrai iškelia didžiulę riziką, kad žmonės rinksis nekaupti papildomai,
Ir tada, kai mes turėsime demografinę situaciją, tada remsimės tik tai į valstybės ir sodros lėšas. Ir tos pensijos tada bus atitinkamai mažesnės, nes privačiai bus nesukupta. Tai mūsų siūlymų yra remtis trim resursais. Taip, procedūriškai, teisiškai yra taip, tačiau jeigu mes neturime politiškai sutarimo, kad 2 procentai yra mažinami, ir jeigu nerandam bendro sutarimo, tai tada bendrai ta kaupimo reforma neturėtų būti pritariama, balsuojama už. Nes tokiu būdu mes apgautume vartotojus, dalyvius ir visus piliečius, o jų kaupime dalyvauja virš milijonų, mes žinome. Nebus taip, kad pirma bus priimtas projektas dėl kirių, nežinant, kaip bus sodra. Tas priėmimas, jeigu būtų priėmimas, jis turi vykti kartu su sutarimu, kad rudenį bus balsuojama už mažesnį sodros mokestį. Techninis klausimas, kaip jūs parinktas, kas fondas, į kurį bus automatiškai įtraukiami žmonės? Bet nebeturite jeigu klausimą, aš tada pabėgu. Gerai, ačiū. Tai dabar teisiškai yra numatyta, kad jisai bus parenkamas pagal didžiausią naudos ir dalyviui kriterijų. Tvarka bus patvirtinama po įstatyminiais ir toje tvarkoje mes aprašysime. Taip, iš dabar egzistuojančių fondų, kurie pasiūlys geriausią vertę dalyviui, Tie fondai ir bus atrinkti, į kuriuos bus automatiškai įtraukiami nauji dalyviai. Nes egzistuojantis dalyviai, jie tęs savo dalyvavimą savo fonduose. O kaip jūs, ponia Lukai, vertinat, kai ponia Jėlino, kad investuotojų fondas kūrė šitą 2% 4% tūkstančių? Ir net konkrečią pavardę? Tai aš tikrai, kadangi esu atsakingas už tą grupės darbą, kuri dirbo pensijų reformoje, tai nei karto, nei viename posėdėje nedalyvavo nei vienas atstovas iš investuotojų forumo. Taip pat konkrečios pavardės, kurios minimos viešumoje, aš pats asmeniškai nesu susitikęs jokiam darbiniam ar asmeniniam kontekste. Ir dėl to neigiu šitos teiginius, nes tikrai sprendimai dėl šito paskutinio siūlymo, dizaino buvo priimti darbo grupėje, kurią sudarė Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, Finansų ministerijos, Lietuvos banko ir Vyriausybės kanceliarijos atstovai. Ačiū Jums.